Ну я думаю, некогда, не знаю. Куроч! Kas čia tipo? Neleidžiu. Kai geras. Nes čia bus pergalė. Pergalė, nes čempionais tokio kalio važiuoja ekranas. Taigi per rungtynių kalio važiuoja ekraną. Yra Anglijos čempionų sveikins. Mes laukia visi, mes žaitėm tiek atšaudės. Škoja, čia kaž. Kūra bandėm. Na, tu primės. Čia jau čia visus metus gamina pagošį. Jeigu tai vloštri. Pist iš viršto visą įdžių. Gerai, čia taip ir saikus per virkai bus. Čia geriausiai. Ašarinį. Pizė, tu durus važiūkai išdarasi. Laikas eina, primest. Ei, bet kaip va, grinai gerai, karo čia laimė ekranas, du vien, ir laiką. Jie čia pripratė prie to, kad nėra. Spėjai, kad pripratės, panežiai, tai būna, žinai. Maladėt, bernai, varam, varam. Prezident vardas Ponas. Kaip skai? Tai gali leti viską, žiūrėt, tokio iš dūmo. Jasas, pas kas dūmas? Dizet, pažiūrėk, kad ten eina, kažkiek tams, šis dūmai. Blė, kiek iš dūmai. Ekranas! Dada bus. Kūrak, čia tai geras pirmą kartą matot, kai grėm, nes savo ne. Šaučiausia lygia futbol. Va taip ir laimim mes rinktynį. Jis du reikia parūkyti. Susišaudė. Ir tu padėsi jau, ne? Aš irgi biškai. Truput. Bro, bet čia tai geras, kai tebe siuką užbėti. Ką, min, tu nieko negali padaryti. Čia tūsinasi. Žiai, iš vienos pusės, žiai, iš vienos pusės. Ei, kai gerai, pirmą kartą matot, kai dalykai. Nu, pridėjęs tą 10 minučių iš... Ne, 10 gal nepridėjęs. Bet kai, žiai, grinai paskaičiavo taip, kad tiksliai, tu tiek ir reikia 4 minučių pridėjęs. Jum. Reikia žinyti, reikia pridėtas 4 minutės. Aha. Let nebandyk įmušti.
До результат, короче. Я вообще. Муж! Нескбег, нескбег! Ай, ты нахер прикваливаю! Боуда! Шала, рынки! Мужчина, ты пизда, будь гас. Пер придет алика, жены? Че это за таки лосы буна? Жены, лосы, пер придет алика. Лосы. Рик, спожись, ты. Гриш, на мов, здесь, не? А это драга, Борис? А? Не драга, Борис? Трисовый рыбалок. Не. А висит на драгсе? Ай, вот так вот. Pana štangas įvartus jau, bet... Kur tas vaiks nedėjo kamerą? Pažiūrėk, kiek daug grinai tu. Ką, išsivarė kamerį, nes pradus? Nebuvo jau. Nebus įvarčiai. Vaikus. Let's go!